Sveiki, mes esame viename liūdniausių Šiaulių rajonų. Rasos rajono pavadinimas yra kilęs iš čia išsisukančios gatvės bei Rasos progimnazijos. Šis rajonas yra žinomas dėl savotiško žmonių kultūros ir sovietmečio laikų pastatų, kurie net ir didžiausią optimistą paverstų pesimistu. Kultūra kilo iš morozų gyvenančių bendrabučiuose, kurie kaip siena saugo žmonės nuo išorinio pasaulio. Šiais laikais čia sutiksime mažai morozų, kadangi daugelis jų išsikraustė arba saugo. Daugelis rajono gyventojų dabar yra pensijinio amžiaus, kurie kaip tikri veteranai atlaikė aferas, įžūlų elgesį ir nusikaltimus. Tikriausiai būtų neįdomu kalbėti vien tik apie seniorus gyvenančius čia, todėl kelsimės į praeitį. Ir kadangi esame per jauni, pasitelksime kitų žmonių suteiktą informaciją. There's a place where lovers go to cry. Štai čia, visai nesenai, praeitų metų gruodžio mėnesį, buvo mirtinai sužeistas žmogus, kurį užpolikas be jokios priežasties subadė peiliu. Tie tik įrodo, kad šis rajonas net ir po tiek metų nesnaudžia. Štai čia sėdėdavo visi morozai, kuri savo įžaliomis replikomis gazindavo taikius praeivius. Turbūt paklausti, kodėl būtent čia jie sėdėdavo? Atsakymas paprastas. Žmonės eidavo į vieną iš didesnių rajono parduotuvių, kurios dabar vietoje yra Maxima. Tai buvo jiems strategiškai patogiausia vieta laukti, kol jie galės atsiskleisti. Nuo 9 arba 10 valandos vakaro žmonės čia nebevaikščiodavo, nežinodavo, kad tai gali būti pakankamai pavojinga. Kadangi čia rinkdavosi pakankamai pavojingi žmonės, vadinimu morozai. Kai būdavau 5-6 metų, dažnai laiką leisdavau pas močiutę, nes lankydavau darželį esantį šalia. Man teko patirti porą smagių prisiminimų su mažesnį intelekto vaikais. Vienas iš jų tai yra, kai mums darželėje duodavo žaisti su naudotomis klaviatūromis. Ir vienas vaikas, kurio akise gali išvelgti begalinę tuštumą ir proto stoką, metė man jį tiesiai į veidą. Ir jis juokėsi, lyg tai būtų paprastas žaidimas, nors man iš lūpos bėgo kraujas. Deja, aukso amžius šiame rajone jau baigėsi. Ir iš visų aferų bei nusikaltimų teliko mažas, neįtinsaugus rajonas. Rasos rajonas.